Arsenale ir Vatriukų, taip pat Mirties kilpa priklauso ir jam. Gal per tą mašiną važiuosim, žiūrėk. Ir jeigu bus nepastabus, čia kelių organizatorius kaip tik ir bando sustrateguoti, kad kuo daugiau žmonių užvirtų šios transporto priemonės. Pirmas Jurijau, jūs ten vietoje esate, kai sustrateguosite, pasakykite, kiek ten žmonių yra. 10, supratom, 10 žmonių. Artėjam prie neįmanomo. Greitis šiek tiek mažesnis, bet jis važiuoja. Ar jums tai patinka? 10 žmonių. Na, man atrodo, yra dar kur pasitempti. Dar vietos priekyje taip pat turime. Šuloliai, naujas Lietuvos rekordas.